Labadiena visiems, dėkuoju iš pristatymą. Iš tiesų labai džiugu buvo klausytis šiandienos pranešimus. Tikrai labai daug naudingos informacijos, patirtis, pozityvumas tiesiog tikrai labai patiko. Šiandien aš taip pat pasistengsiu labai trumpai papasakoti apie projektą, kuris gimė, pavadinkim, padiktuotas dabartinių sąlygų. Pandemijos, bet prieš tai, prieš kalbėdami apie patį projektą, norėčiau keletų minučių skirti, apsvarstyti iššūkius, su kuriais susiduria nuotolinis lituanistinis ugdymas. Tai esu paruošusi keletą skaidrių, aš pasidalinsiu savo pranešimu ir taigi, iš tiesų, projektas Sirijos vaikai ir vėlgi tada, kokie yra iššūkiai tenkantis lituanistiniam švietimui. Mano nuomonė, tai vienas esminių ir pagrindinių, tai yra sudominti ir išlaikyti dėmesį tiek tėvų, tiek vaikų. Būtent, kuomet vaikai lanko mokyklas, tai yra viena patirtis, kuomet viskas vyksta nuotoliniu būdu, vėlgi tai yra truputį kitaip. Ir iš tiesų, tai yra sudėtinis. Ir norėčiau skirti keletą sudėtamųjų. Visų pirma, tai turi būti pagrįsta. Kodėl iš viso to reikia? Tai yra tikrai be galo didelis uždavinys, visų pirma, įtikinti ir tėvus, kodėl jų vaikai, o to pačiu ir patys tėvai, turėtų skirti ir investuoti laiką lietuvių kalbos mokymuisi. Taip pat tai turi būti lengvai prieinama. Tai turi būti reklamuojama, viešinama, lengvai randama Google paieškoje ir tos platformos, resursai, kurių iš tikrųjų yra sukurta, jų yra, tiesiog jie, manau, turėtų būti tikrai plačiai pasakomi, bet to pačiu ir lengvai prieinami, bent jau pirminėme etape, kad tėveliai galėtų, pavadinkim, susipažinti ir nuspręsti, kiek tai jiems tinkama. Kodėl taip sakau, tikrai teko stebėti tas ir tam tikras platformos, puslapius, jie kaip ir daugiau galbūt skirti ir nėra konkrečiai orientuoti užsienį gyvenantiems vaikams, bet taip pat pritaikyti, tai tikrai daug kur reikia registracijų, kai kurie yra mokymi, visa tai yra puiku, bet jeigu tėvai nėra pilnai apsisprendę, pavadinkim, ugdyti to lietuviškumo, jie paprasčiausiai gali tų žingsnių net nebežengti. Taip pat tai turi būti paprasta naudoti, kad tikrai vaikai maksimaliai tas užduotis galėtų atlikti patys. Vėlgi tai yra subjektyvu, priklauso nuo vaiko amžiaus ir nuo to lygmens, kuris yra siekiamas, bet bent jau tame pirminėme etape. Vėlgi nuotolinis, kalbėdama, turėdama omeny nuotolinį lituanistinį ugdymą, neturiu omeny tik tais pamokų, tai yra tikrai labai daug pagalbinių priemonių, tai yra ir žaidimai, ir įvairūs resursai, video medžiagos, ir ypatingai užsienyje mums gyvenantiems tėvams, pati esu mama, dviejų mažamečių mergaičių, tai žinau, ant kiek tai padeda perteikiant tas lietuviškasias vertybes, istorijas, pamokas, tai būtent ta kokybiška medžiaga ir iš tiesų, kodėl jis turėtų būti šiuolaikiška, nes vaikai ir jaunimas tikrai yra pripratę prie kokybiško turinio ir ypatingai tie gyvenantis išeivijoje, kur daug yra anglų kalba ir kitos platformos, kurias tikrai labai daug suinvestuota, šiuolaikiškos, automatiškai vaikai turėdami tokią patirtį, jie to paties tikisi ir čia. Tad iš tikrųjų manau, kad būtent šitas šiuolaikiškumo klausimas, jisai visuomet turėtų išlikti ruošiant medžiagą ir svarstyti. Ir žinoma, tai turi būti tikrai profesionalu ir kokybiška. Tai vėlgi teko iš tiesų, kai kuomet analizavau tą situaciją, platformas tikrai ne. Tų puslapių yra daug, bet nepavyko rasti konkrečiai išeivijos skirtiems vaikams, užsienyje gyvenantiems vaikams. Aš nekalbu apie tas lituanistinės mokyklas, kurios užsiema būtent tai virtuali lituanistinė, Italijos mokykla, pasaulio lietuvių mokykla. Tai vėlgi, kaip ir profesorius Aleksandravičius minėjo, kad vėlgi, nu, čia iš tiesų situacija yra kiek kitokia. Tai aš turbūt labai nesiplėsiu ir toliau pasakosiu būtent apie projektą ir jos vaikai. Kaip ir minėjau, gimė, prasidėjo būtent
reaguojant į pandemijos situaciją ir kuomet lituanistinės mokyklos buvo uždarytos, ieškojama būdų, kaip sukurti kažkokią erdvę, kurioje vaikai galėtų toliau dalyvauti kažkokiose renginiuose, dalinti savo, rodyti, pavadinkim, savo gabumus, konkursuose dalyvauti. Taip iš tiesų, tai taip ir trumpai atsirado. Lygiai grečiai buvo sukurtas ir prie jos sveikiai veiklos prijungtas edukacinis personažas Tuktukas. Mes štai pasirodinsim. Sveiki visi. Iš tiesų jo norėjome pasiekti vaikus, sudominti, traukti į bendras veiklas. Ir iš tikrųjų jis tapo tokia kaip ir neatsiejama ir jos sveikiai projekto dalimi. Jis ir mums padeda konkursus paskelbti ir prizus išdalina. Ir tikrai teko išgirsti atsiliepimų būtent iš išeivijos, gyvenančių išeivijoje tėvų ir mokytojų, kad vaikai tikrai atpažįsta, jį mato Tuktuką kaip tikrą lietuvį su trispalvės spalvomis pasipuošusi, tai tikrai džiaugiamės, kad kaip ir vaikai po truputį pripranta ir mato jame kaip draugą. Taigi, ką iš tiesų mes veikiame? Tai yra sukurtas puslapis, kaip ir minėjau, ten ir talpinama informacija įvairi, ruošiame kryžiažodžius. Čia yra fantastinė patirtis, po paskutinio pasižadėjau, kad tikrai tai darysim kiekvieną mėnesį, nes gaunam atsiliepimus iš tėvelių, kaip vaikai patys įsitraukia, kaip jie ieško informacijos apie Lietuvą, būtent kryžiažodžiai apie Lietuvą visai šeimai. Tai viena mamytė rašė, kad 8 metų mergaitė, jinai net skambino Lietuvą ir kalbėjosi su močiute. Ir būtent dėl atsakymų, tai būtent tokia patirtis, tas grįžtamasis ryšys, jis yra fantastinis ir mes labai džiaugiamės, kad tai, ką mes darom, vadinasi, reikia kažkam, bent kažkiek kažkam padedam ir prisidedam prie to. Taip pat yra ir Tuktuko TV, tai čia ir spektakliai kartu ruošiami su Dublino mažoju teatru ir yra paruoštas laidų ciklas literatūrinės Tuktuko kelionės. Tai vėlgi iš tiesų laisvai prieinama visiems norintiems ir tai tokia kaip ir pagalbinė priemonė, net iš lituanistinių mokyklų, čia ir girdėjom, kad labai padeda papasakoti galbūt tam tikrus dalykus ir arklių muziejuje ir apie kaip kuriami būtent pradinukų knygos ir taip toliau. Taip pat buvo ir tos bendros mūsų veiklos, tai ir Liepos 6 ir vasario 16, tai būrėm vaikus, kvietėm dalyvauti kuriant dainas, tai tikrai prisidėjo vaikai, tikrai fantastiniai ir tie piešiniai ir viskas, tai labai šilta, miela, net pati kartais ašarą braukiu, kaip tai yra gražu. Ir turim iš tikrųjų prizų fondą, jį mums padėjo įkurti Lietuvos Respublikos ambasadairė, tikrai labai, labai didelis ačiū jiems, tad iš tikrųjų vaikai, kurie dalyvauja tose konkursuose, kuriuos mes skelbėm į klasę, jie kaip ir gauna bent po kažkokį paskatinimo suvenyrą, tai vėlgi irgi turim tokį kaip ir motivacinę priemonę. Ir iš tikrųjų šiuo metu dirbam ties techninę dalimi, gavom kvietimą iš virtualios į lituanistinės mokyklos Italijoje, kad norėjo pakviesti Tuktuką į Zoom pamokėlę, kad mažieji galėtų susipažinti, kad Tuktukas galėtų papasakoti apie kažkokią galbūt etnografiją Lietuvos. Tai ties šiuo klausimu dirbam ir labai tikiuosi, kad greitai galėsim startuoti ir tai. Tai iš tikrųjų dėl bendruomenės, kas liečia, tai tas įsitraukimas, jisai nebuvo labai, labai greitas, prireikė maždaug pusmečio, kad bendruomenė prisijungtų, galbūt patikėtų to, ką mes darom, bet dabar tas ryšys, kurį mes gaunom, jisai tikrai užveda, tikrai motivuoja, tikrai stengsimės kuo daugiau nuveikti ir labai džiugu, kad galim kažko prisidėti prie tos pavadinkim išeivijos. Ir dar aš trumpai prieš pačią pabaigą parodysiu būtent kokie tokios platformos, tokio puslapio galimybės ir būtent privalumai. Tai yra būtent sava tam regionui, mūsų atveju Airijui pritaikyta erdvė, kur vaikai gali dalyvauti konkursuose ir bendrose veiklose. Taip pat į lituanistinio ugdymo veiklą įtraukiame ir tuos vaikus, kurie nelanko lituanistinių mokyklų. Tai iš tikrųjų tikrai didelė galimybė pasiekti ir sudominti tuos, kurie dar galbūt nėra pilnai apsisprendę to lituanistinio švietimo, pavadinkim, vykdyti. Taip pat puslapis, prie kurio kūrimo gali prisidėti ir lituanistinių mokyklų mokiniai, tam mes iš tikrųjų ir planuojame nuo kito mėnesio
turėtų startuoti mūsų toks mini projektas, kur lituanistinės mokyklos galės prisidėti prie puslapio, pavadinkim, kūrimo. Ir taip pat iš tiesų galimybę apjungti to regiono mokytojus bendrai veiklai, kartu kurti bendrą platformą su atviromis lietuvių kalbos pamokomis. Tai iš tikrųjų mes to norėjom pačioje pradžioje, bet kai pradėjom kalbėti mokytojus, susidūrėm su tuo, kad jie šiek tiek jautėsi nedrąsiai, kad paprasčiausiai neturės galimybių pilnai gerai paruošti tų vaizdinių tokių pamokėlių. Tad šį klausimą atidėjom ir šiuo metu naudojamės tik tais galbūt YouTube platformoje ar dviejų randamais resursais, bet labai tikiuosi, kad tą dalyką mes dar būtų galima iškelti ir ateityje kažkaip peržiūrėti. Ir vėlgi, iš tikrųjų, jeigu tai pavadinkim, tokių brolių sesų atsirastų ir kitose šalyse tokių puslapių kaip šis, tai vėlgi galimybės tikrai yra labai didžiulės, viena kaip iš tų, tai kaip ir tarptautinis vaikų radijas, kur vaikai iš skirtingų šalių galėtų bendrauti, pasakoti apie savo kraštą, kurie gyvena dalinti savomis patirtimis, vėlgi tai savotiška galimybė pamatyti, kad tu nesi vienas toks, kad yra daugiau ir kitose šalyse gyvenančių vaikų, tikrai lietuvių ir tai iš tikrųjų tų galimybių daug ir tokia yra mūsų patirtis. Aš turbūt jau baigiau ir tikrai tikiuosi, kad mano patirtis buvo naudinga. Ačiū labai.